Daugelis žmonių, kurie neturi galimybės prisijungti prie centrinės kanalizacijos sistemos, nuotekomis atsikrato tiesiog jas išpildami į griovius ar laukus. Kaip reikėtų tvarkyti nuotekas, kai nėra galimybės prisijungti prie kanalizacijos sistemos? Apie tai su mumis sutiko pakalbėti aplinkos viceministras Algirdas Genevičius. Anot jo, vienas iš sprendimo būdų yra autonominė nuotekų sistema. Autonominė, bent jau nuotekų sistema, tokia galimybė yra. Ir jinai neužima tas autonominis įrenginys nei daug vietos, tai užtektų visiškai nedaug vietos, kad jis galbūt galėtų tą padaryti. Žmonės neįsirengę nuotekų valymo sistemos turi kokiu nors būdu pašalinti susikaupusias nuotekas iš savo rezervuarų, o tai žinoma kainuoja pinigus. Įsivaizduokit, dabar jisai turės susidaryti sutartį su išvežėju. Vieną sykį išvežti iš jo sandarios išgrėbimo duobės tos 4 ar 5 kubus, didesnių talpų nieks nedaro, tai kainuoja 200 su viršum litų. Tai per mėnesį kiek jis kartų turės vežti? Jis per mėnesį šeima turės 2-3 sykius vežti. Tai skaičiuokime į metų periodą. Tai per metus gaunasi, kad per metus jisai 2 valymo įrenginius per pinigus sunaudoja, praranda. Prarasti pinigai, reikėtų truputį plačiau žiūrėti. Viceministro teigimu galima įsirengti ir didesnę autonominę nuotekų valymo sistemą, kurią galėtų naudotis keletas gyvenamųjų namų. Sakykime, yra nedidelė grupė namų, tai jie turi labai ūkiškai pasielgti ir pasižiūrėti, ar reikia tą centralizuotą tiekimą tiesti kažkur tai nuo gyvenvietės centro ir 0,5 kilometro 3 namam, ar galbūt geriau ten autonominį valymo įrenginį pasistatyti. Ir ta gyvenvietė ir šalia jos esantys pastatai, gyventojai galėtų turėti tą gerą paslaugą ir neteršti aplinkos. Nepaisant, kad dar yra žmonių, kurie delsia įsirengti nuotekų valymo sistemas, padėtis Lietuvoje gerėja. Situacija galėčiau galbūt lyginti nuo 2006 metų, tai iki to gal mes nelyginkime, o nuo 2006 metų tikrai labai gerai pagerėjo ta būklė, kadangi nuotekų išvalymą arba išleidimą į valymo įrenginius maždaug jau apima apie 70% gyventojų. Tai tikrai yra labai daug, nes anksčiau tai sudarė gal tik tai 24–26%, tai šuolis didelis. Vis daugiau žmonių suvokia nuotekų valymo įrenginių svarbą. Įsirengus tokią sistemą ne tik sutaupomi pinigai, neteršiama gamta, bet ir saugoma aplinkinių sveikata.